Simet. Lažybos. Lošimo automatai. Ruletė. Neatsakingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Paskutinioji vakaro kova, kurią teisėjai nusprendė užbaigti lygiosiomis. Sakyk, Mindaugai, kaip pats reagavai į šį sprendimą? Daugmaž to ir tikėjausi iš tikrųjų. Kaip jautiesi po kovos? Ar viską jautiesi padaręs? Realiai, ką galėjau, tą padariau. Aišku, taip ir jaučiau, kad šį kartą trūks ištvermės ir atkovoti visus raundus bus nelengva. Tai taip ir buvo. Realiai, trūko tikrai nedaug, kad prisėstų priešininkas, bet kaip ir sakiau, šiek tiek pasiruošimo trūko, kad sudirbčiau iki galo. Paskutinioji vakaro kova, kuomet sužinojai, kad kovosi paskutinysis, ar tai prideda šiek tiek jaudulio, netikėtumo, daugiau atsakomybės? Geras klausimas.
tikrųjų ne pirmą kartą kovoju vakaro kovoj. Ir vis tiek tai tą kovą žiūri kaip į kovą, kaip į visas kovas. Ir kovoju kaip visose kovose. Tiesiog baigi paskutintas ir išeini, kai arena jau būna tuščia, nes niekas nelaukia iki galo. Visi žiūrovai jau būna išėję, negali pažiūrėti kitų kovų. Yra pliusų, yra minusų. Pliusas tas, kad main event yra vis tiek rimtas dalykas ir jeigu tave paskiria kovot paskutinį kovoj, tai reiškia, gal nusipelnėj to. O minusas, kad reikia laukti visą renginį ir išėti paskutintam. Minėjai, kad pritrūko truputėlį galbūt ir ištvermė. Saky, kaip sekėsi ruošti namuose kovai? Tai taip ir sekėsi. Šiek tiek gal neapskaičiavom, pasilikom per mažai laiko iš tikro. Po tų atostogų žiema vis tiek smagus, sniegas, ledas. Sakyk, ar ruošdamais su kovoms turi kokį nors specialų mitybos planą, kuris padeda pasiekti geresnių rezultatų? Be abejo, yra, tai gal nėra specialus, bet tu prisižiūri, kad valgytum daugmaž sveiką maistą, kuris gerai virškinasi, suteikia tau energijos, jėgų ir reikalingų maistinių medžiagų, o ne majonezai, kečupai ir visi kiti dalykai. Sakyk, ar stebėjai Impact kovą? Stebėjau, tikrai stebėjau. Ir kaip tau jį pasirodė, kaip tu ją vertini? Vertinu ir galvoju, kad kaip atsitiko, taip ir turėjo būt. Ir mūsų sportas ne juokas ir visiems jį list, nu, patys matom, kaip baigėsi. Bet kaip vertini viršilą? Bent jau aš asmeniškai manau, kad jis tikrai labai sąžiningai ruošiasi ir tikrai parodė charakterį ringe. Aš irgi tą patį pasakiau, nes realiai tikrai nepas pasidavė, gavo stiprių smūgių ir nekrito anksčiau laiko. O sakyk, jeigu tau pačiam vat, reikėtų kovoti Impact kovoje, su kuo norėtumai susikauti? O galbūt numanai, koks žmogus, tarkime, iš pramogų pasaulio, norėtų tokioje kovoje susitikti su tavime akis į akį? Žinokit, tikrai nepagalvojau, nes kol kas galvoju tik apie tikrus kovotojus, su kuriais man būtų įdomu kovoti ir kurie atneštų man naudos jų pergalę prieš juos. Gal gali pasakyti tą kovotoją, su kuriuo norėtumai susirungti kitoje kovoje ringe? Dar kol kas pasilaikysiu savo ir tikrai neatskleisiu. Aš pastebėjau, kad mūsų kovotojai, vyrai, labai mėgsta laikyti paslaptis pas save. Tai tikiuosi, kad tu ateityje mums tai atskleisi ir mes pamatysime šią kovą mūsų kitose kovose. Ačiū tau. Ačiū tau.